šitas augantis valstybės skolos aptarnavimo mokestis? Be abejo, auganti skola ir tuo tarpu ir augantis aptarnavimo mokestis yra problema. Na, tai reikia iš kažkur tuos pinigus paimti. Tai pinigai, kurie galėtų būti skirti kitoms sritim. Bet dabar ta skola auga ir tas aptarnavimas auga pagrindę dėl gynybos finansavimo. Tai labai yra stipriai išaugęs, egzistencinė grėsmė. Aš atkreipsiu dėmesį, kad dabar žiūrėk, aš ekonomikai, vėlgi, aš nenusimanau tiek daug ekonomikai. Tendencijos, kurias aš pastebėjau, kur, kaip suprantu, yra plius minus teisybė, tai konservatoriai, kai ateina į valdžią, jie plius minus tengiasi finansuoti dalykus tvariai. Tai reiškia, kad tu užsidirbi, arba bent jau sukuri kažkokią investiciją čia atvedi, ar kažkokį, sukuri ateities pelną, iš kurio tada finansuoji ateities išlaidas. Pavyzdžiui, jeigu tu pasiskolini, tai aišku, ne viską padengi, bet mėgini kuo tvaresnės tas turėti pinigų, padengti skolas, jeigu skolinės. Ar kaip suprantu, socdemai, kiek tik aš prisimenu, ar kiek tik girdėjęs, nelabai taip žiūri į politiką ir į finansavimą. Maždaug išleidžiam rezervą, skolinamės, o dėl to tvarumo, tai ateis konservatorius sutvarkys. Ir aš nežinau, čia praeitam interviu prieš savaitę ir prieš kelias dienas praeitą savaitę žiūrėjom, kai reikia girtis, ką socdemai padarė. Ir jie visą laiką, Olekas, socdemai kartoja, kaip visiškai išprotėję fanatikai. Rekordinis skaičius, biudžetą patvirtinom, rekordinis skaičius gynybai. Bet niekur nėra to, kad, mes pasiskolinom, ko kiti negalėjo priešingai. Jie stumia ant konservatorių, kad mes tai padidinom daugiau, jūs tai mažai padidinot. Bet jie ir negalėjo skolintis pagal ES, ten tos Maastrichto kriterijus, whatever, tą galimybę skolintis. Bet mes net nešnekam ir jie niekad nešneka, kad o jūs kažką tvarumo dėliai padarėt, kad tą ar pasiskolinimą vėliau galėtų apmokėti, ar ką, apie tai niekad nekalba. Aš apie tai girdėdavau, net Seime stebėdamas, kad ten, kai konservatoriai buvo praeitoj vyriausybėje, tarkim, užpraeitoj dabar jau vyriausybėje, kad ten, iš šitų pajamų ten projektuojamų mes padengsim tą, žinai, todėl kai kurie ten pensijos, kai kurios ten, ar ten tie atlyginimai, ar dar kai jie lėčiau auga, nes tu neturi iš random vietos pinigų. Socdemai turi, nes jie gali išleisti rezervą arba pasiskolinti ir jiems vapšė pajiba tipo. Ir nežinau, man tas, aš nežinau, kiek čia yra, užgarantuoti 100% teisybės, nes ekonomika yra sudėtinga. Bet aš galiu pastebėti, ką socdemai pasakoja ir ką sako. Ir tai tiesiog, nelabai sutampa man. Jeigu tu kiekvieną interviu giriesi, kaip tu padidinai maksimaliai, belenkaip daugiau, iš kokių pinigų? Tu pasiskolinai, bet jie niekad patys neduos tos informacijos. Jie kalba tik, kad mes padidinom, pagerinom. Ir čia yra problema, man atrodo. Ta reikia pastebėti, kai politikai kalba, tiesiog, mes padidinom, pagerinom. Ar tu padidinai, kaip amerikiečiai, kaip Trumpas, kaip republikonai Amerikai, skolindamėsi belinkiek ir deficitą padidinami ten trilijonais? Ar iš kokių pinigų? Nes čia, man atrodo, yra svarbu. Yra svarbiau net, ar padidinai ar ne. Jeigu neturi pinigų ir negali padidinti, ir tu negali tada giris, kad padidinai, bet jeigu tu pasiskolini be jokio plano ir padidinai, padidinai, bet, tu dabar visus kaip ir į skolą įdėjai. Vėlgi, čia, mūsų valstybė, mūsų pinigai, tai turėtumėm turėti tos atsakomybės ir dabar aš grąžinu tada į rinkimus, kurie buvo į Seimo rinkimus. Vienas pagrindinių klausimų buvo, nes socdemų programa, tie pažadai rinkiminiai buvo, padidinsim viską. Nuo pensijų iki atlyginimų, tiesiog, viską padidinsim. Ir pirmas klausimas visą laiką būdavo, iš kur, kaip finansuosi. Ten Gintarė Skaistė skaičiuoja, kiek tie visi pažadai kainuotų. Klausimas buvo, iš kokių pinigų jūs padinsit. Ir klausimo šito niekada socdemai neatsakė. Ir vis tiek laimėjo rinkimus. Ir dabar mes vėlgi, matom, kad jie kai kalba ir giriasi, kad padidino kažką, jokių detalių nebus, kaip tas padidėjo, ir čia prieš tai vyriausybių kažkoks tęstinis didėjimas ar dar ką. Bet jie visą laiką girsis, ypač kai pasiskolina didelį kiekį pinigų, mes padidinom rekordiškai, bet vėlgi nebus atsakymo, kaip, iš kokių pinigų. Bet tada ateina ir kita laida, kalba, kad, ta skola jau auga, reikia čia turbūt kažkaip gražinti kažkada, žinai, plano, čia jo, reikės kalbėti ir ir aš to, sakau,
kiek aš tik girdėdavau, kad va čia ir Armonaitė, ar kas ten, inovacijų ministrė buvo, aš net nepamenu dabar maišau, tipo, kad, nu, ten palad, kas dar buvo, prieš tai net Lukas Savickas, man atrodo, yra apie tai šnekėjęs, kad, nu, jie kalba, kaip prisitraukti pinigų, ką sukurti, kad turėtumėm pinigų, kuriais tada galėtumėm didinti. Iš socdemų to nėra, aš negirdžiu niekad to, viską, ką girdžiu, tai mes rekordiškai padidinam ir tada kalbam apie padidėjusi tiesiog, nu, skolą Lietuvos ir panašiai. Ir beje, tie patys socdemai vieną dieną apie sprotą ir gazdins, kaip Sinica ten migrantais, koks džumbra žertva, blėt, marginalas, lygiai taip pat socdemai ten kitais ar dar kitais metais, ten, nu, kitais rinkimais pasakos kokią neįtikėtiną skolą Lietuvos. Ir kaip čia konservatoriai išleido bent kiek pinigų, jeigu bus kokia krizė ir jie pasiskolins kažką, arba, nu, turės Lietuvą gelbėti. Ir kaip konservatoriai va ten suvežė diržus viską, ir jie vėl pasakos socdemai, pasakos kaip viską padidins ir kaip pritrauks investicijų, jie va tą išnaudos tiesiog, nu, savo rinkiminiai programai ir nežinau. Ir tie žmonės, nu, dabar, kur mes esam, galės, nu, gal ir prisimins kažkas, kad ne, pala, jūs ir sukūrėte tą visą, nu, šūdinąją dalį ir ekonomikos ar panašiai, kur paskui kaltinat konservatorius ir kai jūs išrenka, jūs daro tą patį realiai. Žodžiu, kai ciklas yra, tragiškas ciklas, aš nežinau, jie turi būti nušluoti, tas mąstymo visas modelis turi būti nušluotas, jie niekad negali jokių rinkimų niekad gyvenime laimėti.